Dėkoju už Saulių iš miesto, kuri mus taip šviečia. Dėkojame tau už tavo sūnų, kuris yra Saulė ir šviesa, nenusileidžiant. Ir dėkojame, kad ši šviesa mus apšviečia iš vidaus. Dėkojame už tiesos dvasę, kuri gyvena mumyse. Visa tai įsieja tavo šlovė. Kai mes čia visą tai priimstame šitame susitikime. Ir visą tai perkeičia mūsų gyvenimą pagal tavo troškimą. Pagiedam. O šviesos dvasia ateik, o šventumo dvasia posiblemente vais a descubrir cosas nuevas.
Galbūt šitas rekolekcijas atrasite naujus dalykus. Tačiau jeigu pasižiūri į vidų, visi tie nauji dalykai jau yra mumyse. Tačiau dėl jų nebuvai įsisąmoninęs. Ir konferencijos vadovo reikalas būti žadintuvu. Padėti jums atrasti tai, kas jumise viduje jau yra įrašyta. Ir tokiu būdu pradėsime pirmą konferenciją. Į tai, kas nauja, amžinybės keliu. Šitas naujumas yra amžinas ir visą laiką naujas. Ir kelias, kad atrastume kelią, tai yra įsisąmoninimas, sąmoningumas. Kai sakau sąmoningumas, sąmonė rodau į savo protą, bet tai yra klaida. Šitas mūsų sąmonė nėra, kad čia yra daugiau giliau viduje. Bet apie tai dar pasiaiškinsiu. Pirmoji ir pati trumpiausioji evangelija yra Šventojo Morkaus. Ir pačiame pirmajame skyriuje Morkus mums parodo Jėzų. Atėjo laikas, prisertino metas. Ir jisai skelbė gerąją Dievo naujieną. Evangelija tai yra graikiškas žodis, kuris reiškia gerąją naujieną. Mums praneša, kad įvyko tai, kas galėjo geriausiai įvykti mūsų Žemėje planetoje. Šita geroji naujiena, kuri po 2000 metų šitos gerosios naujienos dar po 2000 metų ne visi krikščionės suprato. Ir daugelis tikinčiųjų jie netiki. Nes per daug gera žinia. Dievas apsivelka žmogaus prigimtimi. Kaip sako Šventasis Petras, kad mes žmonės taptume dieviškosios prigimties dalininkais. Dievas tampa žmogumi, kad žmogus taptų Dievu. Kaip sako mistikai, Šventasis Kryžiaus Jonas, Šventasis Irenijus, kurį ką tik citavome. Tokia yra geroji naujiena. Ir šita geroji naujiena iki dabar nesibaigia arba stebuklas. Tas Dievas, kuris tampa žmogumi, nėra nuo mūsų nutolis. Jis yra tas, kuris yra mano viduje. Tavyje. Visose žmonėse. Šventasis Paulius labai sąmoningai sako. Aš gyvenu, tačiau nebe aš, o manyje gyvena Kristus. Ir aš klausiu dabar, kodėl? Ar dėl to, kad Paulius geras, ar dėl to, kad Dievas geras? Ir ką reikėtų atsakyti? Kad Paulius geras, ar kad Dievas geras?
Entonces, lo mismo tendré que decir, vivo yo, no yo, Cristo vive en mí. Tai kitaip sakant, taip aš ir turiu sakyti, kad ne aš, Kristus gyvena manyje. Ir vis dėlto galiu to pačiu sakyti, kad didžiausiame nusidėjėlyje Kristus gyvena. Nes jeigu Dievas geras ir dosnus, jis yra geras ir dosnus visiems. Tokia yra tikrovė. Ir kaip galima paaiškinti šitą antrąjį didįjį stebuklą? Jėzus pabaigoje mums pasakys, kokį tik tai esate gerą darbą padarę kokiam nors nelaimingajam gatvėje, kokio bebūtų emigrantui, nusikaltėliui kalėjime. Tai padarė ką man. Ką tai nori, ką tu nori man pasakyti, kad Kristus yra visuose. Šito nesuvokiame sąmoningai. Bet tokia yra tikrovė. Kristus yra visuose. Tai reikėtų apmastyti. Kalbama apie Dievo Sūnaus įsikūnijimą. Šventasis kryžiaus Jonas parodo įsikūnijimą kaip? Kaip Dievo santoka su kūrinyje. Ir santokoje du tampa viena. Taigi ir įsikūnijimu visi esame viena su Kristumi. Visi žmonės. Bet iš tikrųjų visa kūrinyje. Esame viena su Dievu. Cuando Pablo contempla este misterio, se llena de admiración. Paulius, mąstydamas apie šitą slėpinį, tiesiog visas žavisi. Ir todėl jisai sako, Kristaus meilė valdomus, įsitikinusius, kad jei vienas mirė už visus, tai ir visi yra mirę. Jis yra miręs už visus, kad gyvėjai nebe savo gyventų, bet tam, kuris už juos numirė ir buvo prikeltas. Esame prieš didžiausią visos istorijos stebuklą. Dievo meilės stebuklą. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinę gyvenimą. Ir visa tai yra grina malonė. Todėl nereikia ieškoti daugiau priežasčių, kodėl Dievas mane myli. Ir tai yra grina malonė, kuri priklauso nuo Dievo gerumo. Ir visiškai nepriklauso nuo kūrinio nuopelnų. Ir visa tai yra slėpinys. ¿Qué sucede cuando tratas de entender el misterio con tu cabecita? Ir kas įvyksta, kai jūs tavo galvelė bandome suprasti slėpinį? Kas atsitinka? ¿Quién lo embrollamos? Mes jį sumenkiname. No podemos comprender el misterio. Negalime suvokti slėpinį. Pero si tratamos de comprender, lo embrollamos. Nes kai bandome jį suprasti, mes jį tiesiog sumenkiname. Pavyzdžiui, labai aiškus pavyzdys. Bažnyčia yra slėpinys. Ir kai bandome suvokti bažnyčios slėpinį, pradedame skaldyti bažnyčią. Bažnyčia yra nedaloma.
Ir tada sakome, mano bažnyčia yra tikra, o visos kitos ne. Tai yra žmogaus proto darbas. Visų išminčių ir teologų darbas. Ir todėl, que puede ser división de los doctores en teología. Ir gali būti labai daug susiskaldimo tarp teologų, tarp daktarų. Es imposible que haya una teología universal. Vargu ar gali būti viena visuotinė teologija. Porque es fruto de la mente. Nes visa tai yra susiję tik su protu. Sin embargo, si yo pregunto, ¿puede haber más de una mística? Tačiau, jeigu aš galėčiau paklausti, ar gali būti daugiau nei visuotinė mistika. La mística viene de la experiencia de Dios. Mistika kyla iš Dievo patirties. No del conocimiento de la cabeza, sino del comienzo por experiencia. Ne iš proto pažinimo, bet iš patirties. Puede haber más de una mística. Ar gali būti daugiau nei vieno mistiko suvokimas? Kaip jums atrodo? Hay más de un Dios. Ar yra daugiau nei vienas Dievas? Entonces, tai negali būti ir daugiau mistikos, daugiau reiškia įvairovės mistikos. La experiencia del mismo Dios. Tai yra to paties Dievo patirtis. Aunque lo conozcamos por distintos nombres. Nors jie ir pažįstami skirtingais vardais. La mística siempre será una. Mistika visada būna viena. Estamos ante el gran misterio, Cristo está en mí, Cristo está en ti, Cristo está en todos. Taigi esame didžios slėpinio akivaizdoje. Kristus yra manyje ir Kristus yra visuose. Si queremos captar el misterio, ¿qué hay? Jeigu norime suvokti slėpinį, ką reikia daryti? Razonar, pensar, leer libros y discutir. Mąstyti, skaityti, diskutuoti. Ar kontempliuoti? Ką reikia daryti? Kontempliuoti. Buda, antes de Cristo, era un gran místico. Buda. Buda buvo mistikas. Un hombre muy generoso. Ir labai dosnus žmogus. Era príncipe, pero renunció a todo. Y su preocupación era ser compasivo y buscar la solución al problema del sufrimiento. Jis buvo kunigaikštis ir jis tai ieškojo tiesiog, kaip išspręsti kančios problemas. Ir visada jis tai kalbėjo apie slėpinius. Ir sako, kad vienas jo mokinys jam vieną dieną atnešė gėlytę. Ir prašė jo paaiškinti tos gėlės slėpinį. Ir būtų labai mielai paėmė gėlį ir pradėjo kontempliuoti. Praėjo valanda, jis nepasakė nei žodžio. Ir jo mokiniai, kurie laukė stebuklingo atsakymo, pradėjo nervintis. Ir istorija pasako, kad praėjo valanda. Ir staiga mokinio akivaizdoje jo veidas nušvito. Ir jis pradėjo šypsotis. Ai, jie pradėjo šypsotis ir, reiškia, suprato pamoką. Kokią pamoką jis davė mokiniams? Kokia buvo pamoka? Que el misterio no se explica, ni palabras, ni ideas. Kad slėpinio negalima paaiškinti nei žodžiais, nei idėjomis. El misterio se capta contemplando. Nes slėpinį galima tiesiog suvokti kontempliuojant. Es más grande que nosotros. Jis yra didesnis nei kad mes. Podemos entrar en el misterio. Mes galime įeiti į slėpinį. Entonces vemos que somos parte de. Ir tada pradeda matyti, kad esame patys tos slėpinio dalis. Pues durante esos ratos que tenemos a la noche de adoración.
Ir tada tai tom akimirkom naktį, kai vakare, kai bus adoracija, kiekvieną vakarą bandysime įeiti į kokį nors slėpinio aspektą. Pavyzdžiui, šį vakarą, pirmos dienos vakarą, vien galėsime tokį išgyventi kontempliaciją. Įsisąmoninti, esu vienas su Dievu. Ne visada tai buvo tiesa. Tačiau ne visada tai sąmoningai priėmiau. Ir kai tik tai įsiskverbsime į tą tiesą, tada ją ir įsisąmoninsime. Būtent tai keičia mūsų gyvenimą. Pažinimas labai nedaug keičia. O kontempliacija keičia viską. Ir kai suvokiu, kad esu vienas su Dievu, tada pradedu matyti, kad esu vienas su visais. Ir šventasis Paulius meldžiasi, kad mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Dievas, garbės Tėvas, suteiktų jums išminties ir apreiškimo dvasę, ir jūs galėtumėte jį pažinti, kad apšviestų jūsų širdies akis, ir jūs pažintumėte, kokia yra viltis, į kurią jūs esate pašaukti, koks jo šventųjų garbingo paveldo turtas, ir kokia nepalyginama jo galybės didybė, mūsų tikintiesiems, veikiant jo neribotai jėgai. Ir kviečiu jūs šitą maldą paversti savo asmeninę maldą. Užmerkti savo kūno akis. Ir melsti Dievo Tėvo atverk man širdies akis. Noriu regėti tavo slėpinį. Noriu regėti savo slėpinį, kas esu. Dėkojame Tėve, kad mūsų sukūrė pagal savo paveikslą ir panašumą. Savo šventosios dvasios išmintimi atverk mūsų širdies akis. Amen. Veide turime gražias akis. Žalias, mėlynas, rudas. Tačiau ir savo, ir mūsų protas turi akis. Daug aktyvesnės, kurios gali pamatyti visą pasaulį per sekundę. Ir širdis turi mūsų akis, pačioje giliausioje mūsų būtyje. Bet tos akis yra arba aklos, arba snaudžiančios. Jeigu šlovės tėvas mums jų netveria. Ir kai tėvas atveria mūsų akis, tada ir prabunda mūsų sąmonė. Tada įsisąmoniname, koks esame stebuklas. Ir tada daug geriau suprantame Evangelijos gerąją naujieną. Viena Jėzaus frazė, kurią tiek daug kartų girdėjome nesuprasdami. Jėzus sako, jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pats savęs, teima savo kryžių ir teseka manimi. Seguir a Jesús de cerca es el mayor privilegio y el mayor reto.
Sekti Jėzui iš arti yra didžiausia darbė, bet ir didžiausias iššūkis. Ką reiškia išsižadėti savęs? Jeigu aš žiūriu į save tiesos dvasioje, matau, kad esu Dievo paveikslas. Stebuklas, kurio žavisi angelai. Veo que participo de la naturaleza de Dios, dice el primer Papa. Matau, kad dalyvauju, esu Dievo prigimties dalininkas, sako pirmasis popiežius. Dios me llama a ser santo con la santidad de Dios. Kad Dievas mane kviečia būti šventu Dievo šventumu. Eso soy yo. Toks esu aš. Es posible que Jesús me diga que niegue todo eso. Ar gali būti, kad Jėzus man sako, išsižadėk viso to? Neįmanoma. Atvirkščiai, Jėzus sako, kad visą tai savyje ugdytum, kad būtum pilnai savimi. Tačiau ką sako šitie žodžiai, ką aš turiu apie tai mąstyti? Ar tik tai nėra manyje kito aš? To, kurį aš vadinu aš, bet nėra aš. Netikras aš. Ar yra manyje du aš? Visada tuo tą įtariau. Tačiau tik tai prieš du ar tris metus. Konkrečiai 2008 metais, Liepos mėnesį, pradėjau tai pamatyti. Kai Dievas atvėrė man vidinės akis. Ir pažadino mano užmigusią sąmonę. Ir tada pamačiau, kad manyje ir kiekviename žmoguje yra du aš. Yra vienas aš, kuris buvo Dievo sukurtas, kuris yra Dievo prigimties dalininkas, kuriam skirta dalyvauti Dievo šlovėje. Stebuklas. Ir su tuo tikruoju aš. Kovoja kitas aš, kuris nėra Dievo sukurtas. Kitas aš, kuris yra pagamintas mano proto ir visuomenės, kurioje gyvenu. Aš jį vadinu aš, bet jis nėra aš. Vienintelis aš, kurį sukūrė Dievas, yra tikras ir nemirtingas. O kitas aš yra tik tai mano proto gaminys, kuris nėra tikras, yra tiesiog vaiduoklis. Jis mane seka visur kaip šešėlis. Bet tai yra tik tai šešėlis. Šventasis Paulius kalba apie tai, kai sako, nusimeskite senąjį žmogų, tai yra senasis žmogus, kuris visą laiką reikia, reiškia, nusimesti tos visus jo troškimus, visus norus. Ir apsivilkti naujų žmogumi, kuris yra sukurtas Dievo. Truputėlį paaiškinsiu. Kai gimsta vaikelis, jam duodamas vardas. Richardas ar dar kokias. Vardas nėra garsas. Nėra tik tai garsas. Vaikas girdi šitą garsą
tūkstančius kartų. Ir kas įvyksta? Po truputėlį jisai save sutapatina su garsu, su tuo garsu, kurį girdė. Ir vieną dieną jisai atranda nuostabų dalyką. Tai esu aš. Tai nuostabus atradimas. Ir šitas aš, kurį atranda vaikas, šitą atradimą vaikas vis puošia. Kartais jį pastato ant piedestalo. Kartais labai žemai nuleidžia. Susikompleksuoja. Ir po truputėlį tą įvaizdį jis vis puošia. Ir vaikas susitapatina su tuo atvaizdu, su tuo paveikslu. Aišku, turėti įvaizdį yra labai gerai. Bet didžioji klaida yra susitapatinti su tuo įvaizdžiu. Tai yra tikroji klaida, ta prigimtinė klaida. Mes kalbame apie prigimtinę nuodėmę, tačiau niekas nesupranta, kas tai yra. Galbūt reikėtų dar kalbėti ir apie prigimtinę klaidą. Visi žmonės, visos žmogiškos būtybės šitą klaidą esame padarę. Ir gindami šitą aš, kovojame ir pykstame, riejame su kitais. Bet kas šitą aš sukūrė? Protas su mano šeimos ir visuomenės pagalba. Šitą aš Dievas nesukūrė. Ir jeigu tai nėra Dievo sukurta, tai reiškia, nėra tikras dalykas. Anksčiau, nuo pat senesnių laikų, Šventasis Paulius tai vadina senuoju žmogumi. Šiandien turime daug elegantiškesnį žodį, kylantį iš lotynų kalbos. Ir jį vadiname ego. Ir reiškia tą aš. Tačiau nieko daugiau tai nėra kaip šešėlis arba vaiduoklis. Proto padarinys. Kai Dievas apšviečia vidines akis, pradedame matyti šitą tikrovę. Ne protu tai suprasti, bet aiškiai pamatyti. Tai man buvo viena iš didžiausių mano gyvenimo malonių. Ir žinau, kad tai įvyko dėka daugelio žmonių maldų, užtarimo maldų. Tai visa malonė ateina iš Dievo, aišku. Ir dažnai Dievas veikia atsiliepdamas į maldas. Koks svarbus yra užtarimas. Svarbu melstis, kad Dievas atvertų mano vaikų ir anūkų akis. Ir mano parapijos kunigo, vyskupo ir visų mano miesto gyventojų. Ir visų žmonių, visų žmonių. Kad iš tikrųjų matytume, kuo mes iš tiesų esame. Visi susiskaldimai ir kovos kyla iš egoizmo. Iš netikrojo aš, kurį sukūrė protas. O kai matome tiesą, matome, kad visi esame viena. Nebereikia nei susiskaldimų, nei konkurencijos, nei karų.
nada más importante que interceder para que Dios despierte la conciencia de toda la humanidad. Nėra nieko taip svarbaus, kaip melstis, kad Dievas pažadintų visų žmonių sąmonę. Kuris pagaliau užbaigtų visą blogį. Taigi grįžtant prie Jėzaus teksto, kuris tai sako, išsižadėk savęs. Taigi Jėzus kviečia mus gyventi ne su tuo neteisingu savo įvaizdžiu. Tuo jisai nori pasakyti, kad tai yra vaiduoklis, kurį esu pats sukūręs. Jis kviečia įsisamantinti, kuo aš esu iš tikrųjų. Esu Dievo paveikslas. Esu Dievo dukra arba sūnus. Dalyvauju Dievo prigimtyje, esu jo dalininkas. Ir tą pačią garbę visi džiaugiasi, kurie mane supa. Nors ir to galime suprasti, neįsisamoninti. O labai svarbu pažadinti sąmonę. Įsisamoninti, kuo esu. Baigėsi visi kompleksai savo žemos savivertės ir per aukštos. Šventasis Augustinas patyrė tai. Jis tai sako savo išpažinimuose. Įsitikinęs, kad turi sugrįžti į save, įsiskverbiau į savo vidų. Ir tu viešpatie buvai mano vedliu. Įėjau ir pamačiau savo sielos akimis, virš savo proto nekintančią šviesą, visiškai skirtingą šviesą. Ji buvo iškilusi labai aukštai. Tai ji mane sukūrė, o aš buvau žemai, pačioj pačioj. Ja pažįsta tas, kuris pažįsta tiesą, o amžinoji tiesa, tikroji meilė ir brangiam žinybė. Dievo malonė visada veikia. Šiais laikais, dėka dabartinės psichologijos, šitą malonę galim pavadinti sąmonės pabudimu. Ispaniškai, šitą žodį labai jie panašus. Yra vienas žodis, kuris yra daugia prasmės, toksai sąžinė. Sąžinė tai yra tarsi teisėjas, kuris sako, kas yra gera ir kas yra bloga. Sąžinė. Tai yra moralinė sąžinė. Ir ta moralinė sąžinė priklauso nuo idėjai, kurias turime. Tos idėjas, kurios manyje yra nuo pat mažens, formuoja mano sąžinę. Todėl vieno žmogaus sąžinė yra kitokia nei kito. Taigi, moralinė sąžinė priklauso nuo proto. Bet čia mes nekalbam apie šitas, apie sąžinę. Sąmonė. Ir o lietuviškai mes turime kitą žodį sąmonę. Sąmonė tai yra žmogaus dvasios paveldas, jos sudėtinė dalis, pašaukta vystytis kartu su ja. Mergelėje Marijoje reiškiasi taip. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju.
galima būtų sakyti, jog sąmonė yra dvasios galia, kurios dėka žmogus suvokia savo būties paslaptį ir savo ryšį su Dievu. Tai labai paprasta ir gilu. Tai ne mintis ar jausmas, tai vidinis matymas be minčių širdies akimis. Šis matymas apima visą tai, kas sudaro žmogų, jo mąstymą, pojūčius ir išgyvenimus. Kai savo neišsiplyčia, patiriama susivienijimo paslaptis. Esame vienas su Dievu, vienas su žmonija, vienas su gamta. Sąmonė yra labai paprasta, jos neįmanoma analizuoti, ji labai gili. Tai ne mintis ir ne jausmas. Tai yra širdies regėjimas. La conciencia no es algo, es alguien. La conciencia soy yo. Taip, sąmonė yra esu aš. En cuanto que soy consciente de... Tiek, kiek esu sąmoningas. Veo, veo, porque la mente no puede ver. Tiek, kiek galiu matyti tai, ko nemato protas. Veo que soy uno con Dios. Matau, kad esu vienas su Dievu. Veo que soy uno. Todo. Matau, kad esu vienas su visais. Čia yra pati sąmonės gelmė. Kuri suvokia mūsų vienovės slėpinį. Si no existe nirvana, la resta, tai vėl, kaip vakar sakiau, vartojame tą žodį ne vienybė, bet vienovė. Ir tokiu būdu mumise išsipildo didžiausias viešpaties mūsų mokytojo troškimas. Kai jisai savo aukščiausiojo kunigo maldoje meldžia tėvo, jis nesako, kad te būna jie visi vienybėje. Jisai sako, visai te būna viena. Kaip tu manėje, taip ir aš tavyje. Nes sūnus nėra tėvas, o tėvas nėra sūnus. Bet jie du abudu yra viena. Ir su šventąja dvasia viena. Esame prieš trejybės slėpinio akivaizdoje, trejybės šventės, kurią šventėme prieš savaitę. Jos nesuprantame, bet pažįstame, nes jis mums apreiškia. Šitas slėpinys išsipildo mumise. Nes mums tai sako pirmasis Biblijos puslapis, Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą. Dievas yra vienas ir trejybėje. Ir visi žmonės esame viena. Bet yra mūsų milijonų milijonai. Bet visi esame viena. Esame slėpinio akivaizdoje. Bet mūsų gyvenimas jums keistis tada, kai imsime suvokti, gyventi pagal šitą slėpinį. Por fortuna, uno de los signos más alentadores de los tiempos actuales. Vienas iš tokių labiausiai ryškių šio laikmečio ženklų. Vis atsirandantis vis labiau, plačiau šitas sąmonės pabudimas. Ypač tai
Aktyviau reiškėsi, pavyzdžiui, Pietų Amerikoje paprastesniuose kraštuose nei kad Europa. Hablando por el profeta Isaías, nos dice Dios, ¿no? Izaijas apie tai kalba, daugiau nebestrinkite tuo, kas buvo, nebemastykite apie tai, kas jau praėjo. Štai aš kuriu naują dalyką, jis dabar jau reiškiasi, negi nematote. Jie tauta, kurią savo sukūriau, kad skelbtų man šlovę. O sėdintysis sostą tarė. Štai šitas naujas dangus ir nauja žemė yra čia. Ir tai išsipildo visiškai tikrovėje, kai prabunda mūsų sąmonė. Lo importante es mi contribución a esta maravilla. Labai svarbus ir mano įnašas šitame stebukle. Kai aš atveriu akis, arba kai Dievas man atveria akis ir pradedu matyti didžiąją tiesą, kad esame viena, pasaulis jau yra truputėlį geresnis. Ir tai įvyksta šiandien. Kai kas galėtų sakyti, kad rytoj pradėsiu. Bet tikrovėje rytojaus nėra. Yra viskas dabar, šiandien. Nes tai yra tarsi proto apgavystė. Vieno viešbučio šeimininkas užrašė tokį skelbimą. Tas, kas šiandien valgys mano viešbutyje ir susimokės, rytoj jam pateiksiu, jam padarysiu puotą, geresnį, duosiu, ką nors geriau pavalgyti. Ir visi valgė jo viešbutyje. Ir kitą dieną gavo sąskaitą, štai suvalgiau ir ką pasakė jam šeimininkas? Ką jam pasakė? Šeimininkas pasakė, rytoj bus puota. Šiandien mokė, rytoj bus puota. Nes rytoj jos nėra, yra tik tai protei. Tai yra tik tai proto projekcija. Nes niekad nevalgysi rytoj, nes visada valgysi šiandien. Dievas gyvena viename amžiname dabar. Dievo kalendorius yra viena diena. Kokia diena? Ir čia yra tik tai šiandien ir yra tik viena valanda. Kokia valanda? Dabar. Dievas gyvena viename amžiname šiandien, viename amžiname dabar. Jeigu gyvename harmonijoje su Dievu, gyvename šiandien, dabar. Ir viso to, ir visko ieškome šiandien, dabar ir viską surandame. Ir rytojaus nėra, yra tik tai proto projekcija. Viena didžioji tiesa. Ir antroji tiesa, kad visa tai yra įrašyta manyje. Mokytojas yra mumyse. Ir todėl, kad kai gyvenime iškyla labai kokia nors didelė svarbi abejonė, ieškok atsakymo savyje.
ten yra atsakymas. Ir tą tiesą atrasi, jeigu pakankamai tam skirsi laiko. Dėkokime Dievui, nes jis mus po truputėlį žadina. Galbūt kai kas neaišku, bet mąstant, kontempliuojant, po truputėlį aiškės. Ir jeigu kas nors turi klausimą, tai galite užrašyti ir palikti ant staliuko. Arba jeigu kas norite paklausti, tiesiogiai. Ir tai visas dienas, visą laiką taip galima. Taip, už šitą rytą taip. Ir galite naudoti šitą lapą popieriaus, kad galėtume tiesiog įsigilinti labiau į tiesą. Dėkojame savo gerajam tėvui. Dėkojame Tėvė, kad sukūrė mus pagal savo paveikslą ir panašumą. Dėkojame Tėvė, kad tavo dvasia mus apšviečia ir veda. Dėkojame, kad tavo sūnus Jėzus yra mūsų mokytojas ir veda mus į tiesos pilnatvę. Tau šlovė per amžius. Amen. Pagėdokime vieną giesmę.